Labas rytas, labas vakaras. Sekmadienis, pirmoji komunija mano pusbrolio. Jau atbuvome, mes gerai, jau atvarėme pas babą. Jau kaita tokia kaip ir prasideda, visas tas procesas, tas visas įteikimai, tie visi dalykai pasibaigė. Pafilmavome iš tikrųjų, abejo, būsime laukiami bažnyčioje kada nors būtent čia. Nes tikrai prisidirbome. Ne tik, kad prisidirbome, bet tiesiog filmavau, ten viską normaliai. Ta prasme, bet paskui tai puf, sako, nulip nuo altoriaus, ten vieną nulipau, savo atsistojau ant parketo normaliai. O pasako, nupipa iš čia, tipo per arti, esi vis tiek. Aš sakau, stoviu ant parketo normaliai, sakau, filmuoju, sako, kas tu hamas ir panašiai, aš irgi atsakiau normaliai. Tada žiūriu, kunigas pamatė mane, atsisuka, pasižiūrėjo taip piktai, aš toks, okei, viskas, dingau. Ir tada, po poros minčių, aišku, dar vienas žmogus, tai pasako, čia, kad čia tipo hamas, žiūrėjo, ir kas, tipo, čia toks, kad neten pataikė, čia panašiai, aš sakau, nu, aš neten pataikiau, galbūt, sakau, bet aš nieko nedarau. Tipo, kišenės rankas laikai, aš jį paėmė vieną momentą, kai pamatė, kad aš taip patikrinau viską pasiėmęs. Ir jau pagalvojo, kad aš iš laikas stoviu su rankam kišenėse. Nu jo, normaliai. Tikrai nebuvo blogų ketinimų, tiesiog norėjau normaliai filmuoti, bet prisiknysiu. Bet tas dalykas svarbiausia, kas iš tikrųjų mane labiausiai gal tiesiog sunervino, tai kad mane išvijo šitas vietas, sakykim, kad aš per arti būčiau kunigo, galbūt panašiai, nežinau, čia gal artės pažinėm, kai jie kam su pusbaliu, bet tas dalykas yra, kad ir po poros minučių visi kiti, gal kokių 10 iš abiejų pusių ant tų pačių vietų stovėjo, netgi dar arčiau visur lindo viską darė, o man negalima. Ne, negalima išvijo, negalima, nes čia tipo verkas, čia durniuoja, čia tipo taip ir taip. Žodžiu, visai linksma prasidėjo rytas, tikrai visai neblogai, bet to yra toji bažnyčia ir tai yra žmonės, kurie tiesiog nemėgsta tavęs ir panašiai, tiesiog nenori, kad tu filmuotum ir turėtum geriausias vietas. Bet tikrai nereikia nusileisti, aš pavyzdžiui tikrai nusileidau, variau, atsakiau viską normaliai drąsiai, man visiškai buvo dzin, bet, nu, kaip gavosi taip, tikrai viskas gerai, nusifilmavo pagrindas visas, reikės aišku ten sudėtinti jiems viską, paskui vakare, šiandien nežinau kada, bet reikės viską aišku sudėtinti, viską pasidaryti. O taip turime nuostabią dieną, rutuliavimo epizodą, reikia uždėti telefoną krautis, nes liko 5%. Paprastas, labai elementarus. Buvo dingus jau gal kokius 2 metus. Tas dalykas yra tas, kad aš juos ieškojau, nežinau kiek laiko. Namie visur verčiau, kur maikė viską. Kaime ieškojau visur, niekam neradau. Dabar atvariau kaimą, žiūriu spintą, yra maikė mano. Kodėl aš taip įpirės buvau prisikšęs vienu, bet man taip patiko, ta prasme, tokia gera vandamkė, tokia pilga, kaip tik, tokia, nu, nežinau, taip liuks tiesiog atrodo su jie, man bent patinka, taip. Tam prikolų gyvenime būna, tikrai būna. O kalbant apie dieną ir apie kitus įvykius, rytoj naujas savaitė, rytoj vėl pradeda mokti, sitelkėm ties egzaminais, tada taip iš jų, kad bus toks vadinamas grinding. Grinai taip dirbsime. Dabar poilsio savaitgalis, grinai toks atsipalaidavimui. Ir tada nuo pirmadienio pradeda mokytis vėl stipriai, vėl įtemptai ir išlaikom tobulai egzaminus. Mylime save, mylime kitus. Ir toks šiltas oras, plus 27 laipsniai, neklystu. Reikės, manau, dar iššokti ešeriuką, įsimauti dabar, nes nu tobula. Vienas dalykas, kuris man gal nepatinka, kad nepasportavau kokias 2 dienas. Kai taip visą laiką naktim grįžtų, tai nepasidariau prieš, taip fuck! Tuo klausimas, ar turėsi merginą? Nu, manau, kad turėsiu bent jau bandysiu gyvenime daryti šiaip tai, kad labai tas ieškojimas procesas būtų įtemptas, tikrai to nėra. Tiesiog, nu, aš vis kažkaip nečiatinu su merginomis, nieko labai, kad taip kažkas to, kad tikrai to nėra, todėl kai bus mergina, bus tikrai nesakau, kad čia atypa jinai pati ateis. Ne, reikia įdėti darbą, tai yra normalu, bet kai dėsiu darbą, tada ir dėsiu. Bet apie kiks mažodžius, tipo ką manai, apie žmonės, kurie keikiasi ir kokia pirma mintis kyla ar panašiai, tokie visi dalykai. Iš tikrųjų, šitas klausimas jau buvo vieną kartą, manau, esu atsakęs, bet pasakysiu vieną dalyką. Iš tikrųjų, manau, beveik kiekvienas žmogus keikiasi, žiūri retas, kuris neskeikia, tu šis šunuolis neskeikia, nei kartą nesu nepasakęs, nei vieną kiks mažodžių tikrai. Aš asmeniškai kartą vieną kitą kartą siek nuskeikiu, kažkaip nežinau, dar savęs neišlaivinau, kad nesikeikti, nes tas dalykas yra, kai visą gyvenimą augi apsupta žmonių, kurie irgi mėgsta kartais pasikeikti ir kažkas tokio, ir aplamai visas jaunimas, visi draugai daug kas keikiasi, nu visur visi keikiasi, tai kažkaip pripranti ir pats prie to tokio gyvenimo būdo, nu tokio vartojimo žodžių, kad kartais tiesiog sunku nesikeikti, arba labai retai tikrai. Looking good up in that sundress. Unless you wanna take it off now, put it down in the sand. Yeah. We can stay out there and watch the sunset. Having fun, yeah, baby. You know Bruno told your lies better with the tan. Hot damn.
Vanduo. Tobulas. Būtų lengva su kažkuo tik čiukui pasmaudyti, bet... Bet... Ne, nepadarysi. Vis tiek viskas yra tobula. Nes aš netik kartuojame, bet... Taip jau iš tikrųjų tikrai yra. Nevėl, taigi koks gyvenimas. Gražia. Filmuoju su priekinę kamerą, kad matyčiau, ką filmuoju, nes... Su galinė kamera, iš tikrųjų tada durnai reikia dėti kamerą kitaip, todėl dabar šau biškį lėvesnė kokybė. O dabar ką darome, dar kad prašaukstame, praplaukėme ir manau varome namo, nebent dar reikės kažką kaime padirbti, bet nemanau iš tikrųjų, nes taip prašo, tai nieks nieko nenori dirbti. While we swimming, cool. As I wanna be, smooth. As I ought to be, down by the beach or the pool, you can follow me, cause I'm down with the sunny side, baby, looking good for the summertime, baby, I want you to let me take you there, in the sun, yeah, probably in the mood, everybody, to that music, use it, move. Per tą laiko tarpą buvom dar su Honda biškį pralėkėm, matikinom žiūrės pietinės, piečių tikrai nebuvo, tai yra blogai gal iš dalies, bet tikrai neišvelgėm niekada negatyvių dalykų. Tada mašiną grįžome namo, mašiną bandėme remontuoti, iš pradžių nesikūrė, paskui iš kur sikūrė, tarai buvo problemų, kad ten akumas ir panašiai, žodžiu, ten visi šitą dalykai, bet dabar grįžome, op, akumas vėl didės veikas, neįsikrojas, atrodo visi namaliai. Paėmėm, nesikūrė, iš pradžių guvojom benzą, taip nebėra, nors pilnas bakas buvo, tikrai nieko nevažinėjau, tai taip. Lem užpilėm biškai, taip užsikūrė, tėvas sako, nu tave benzą, žinai, taip blogai, benzą, kad nėra. Dėl to nesikūrė, ten užgesta, nuvarėm degalinę, pilnas bakas. Sakiau, sako, tai va, tada dujų aišku prisipylėm. Ką, mama? Dujų prisipylėm, dujas nepersinginėjo. Nes tai būna, kai automatiškai persingia, kai dujų būna, dujas nensijungia. Bandam jungt, nensijungia, paskui ieškam, švirmų laidelis buvo nutrūkęs, kai vakar tikriausiai, kai tvarkėm, ten viską darėm. Tai pritvirtinam, tada dujas persingia, bet tada svoro dabar problemas, toksai... Nu toks duslus, toks yra, jaučiasi, kad oro ten problemas yra su oru, tai va. Reikės kažkada dar tai sustarkyti, termostatą pakeitėm, vis tiek kaista, viskas kaista, niekas neišeina, niekaip neaušina tas ventiliatorius, nieka. Tai su tom irgi problemam, žodžiu, atitaisyt mašinas, atranda pilną problemą. Nu šiandien taip neblogai, su krikštas numpa buvo, iš tikrųjų, lempis siekėm su mažiuku. Bėgioja, jis ten laksta, ten bus nagis apfigienai, iš tikrųjų, tikrai linksmai ten bėgioja, linksmas toks atsigavęs, toks, ah. Žodžiu, tai yra viskas gerai. Su mašina irgi tikrai sustarkysime, viskas bus laiku irgi labai nuostabu, tikrai nereikia pergyventi dėl to. Bet taip, pristačiau savo dieną, viską pertikėjau, iš tikrųjų keisti epizodai pastarėjai, trys epizodai pastarėjai keisti, iš tikrųjų labai prasti, bet tokios savaro dienos ir taip jau gaunasi, kai gaunasi. Pradėm nuo savaitį ištikrinti, tai gerai, tikrai neverkiame dėl epizodų, kokie gavosi, tokie viskas iš tikrųjų labai gerai, myliu aš jūs, myliu tam tikriausiai jūs mane, išžiūrėti šios epizodus ir taip. Ačiū džiugiai, kad žiūrėjote, sutiksime tos kitų epizodus su kitais nuotykiais, prenumeruokite, tai yra svarbiausia, ne? Bandom pasiekti 2,5 ir taip, siekit savo svajonių. Niekada nepasiduokite, jau prašau, išlikite kartu su manimi per visą mano kelionę ir leiskite man pasiekti daugiau negu iki draugai. Ja. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Nu gražus dangus, tikrai gražus. Iki. Toks trumpas staigus pastebėjimas prieš šitą pabaigą. Iš tikrųjų buvo filmuota daugiau visokių medžiagų, visko, bet išsitrynė kažkodėl, tikrai išsitrynė, nes ten kai maudžiausi ežere buvo gal 50 dar filmavimo medžiagą, tikrai filmavau viską, kalbėjau daug, bet nebuvo. Ten kalbėjau gražiai apie vandeniuką, apie viską, koks šiltas, kaip ten atrodžiau, kaip tenai, kas buvo, supresiu, kodėl jis taip nesmato prieš kamerą, panašiai, vėl tokie dalykai, tiesiog buvo visi. Atsiprašau, kad to nebuvo, bet nežinau, tiesiog kažkaip dingo medžiaga visą tas biškį toks grūzas, bet vis tiek galėjom tik pozityvumą. Žiūrimo atitės mergina, labas, iki dabar tikrai.